Labas vakaras, tariu Jums trečiadienį, lapkričio 27 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos AVO parengtas žinias. Būk atsakingas, pasirūpink atliekomis tinkamai. Mažoji šilumos punkto renovacija nebus lengvai pasiekiama, kaip tikėtasi. Kodėl svarbu pranešti apie nepageidaujamas reakcijas į vaistą? Gali pabrangti kaitinamojo tabako produktai. Gruodžio 10 dieną bus organizuojama gaminių atliekų surinkimo akcija Būk atsakingas, pasirūpink atliekomis tinkamai. Gruodžio 10 dieną Jonavoje įgyvendinant aplinkos ministerijos nustatytus aplinkosauginius reikalavimus organizuojama gaminių atliekų surinkimo akcija, kurios metu iš gyventojų, įmonių, įstaigų ir organizacijų nemokamai bus surenkamos elektros ir elektroninės įrangos atliekos, lempos, turint tinklempų atliekas važiuojant atsižvelgiant į jų kiekį, nešiojamųjų baterijų ir akumuliatorių atliekos, vidaus degimo variklių tepalo, kūro ir oro filtrų atliekos. Sumokant atliekų turėtojų bus surenkamos automobilių hidraulinių tepalinių amortizatorių atliekos, automobilinių ir pramoninių akumuliatorių atliekos, eksploatuoti netinkamos transporto priemonės. Taip pat gaminių atliekų surinkimo akcijos metu transporto priemonių techninė priežiūra ir remontą vykdantiems asmenims palankiamis sąlygomis, sumokant atliekų tvarkytojui, bus galima priduoti alyvų ir kitų gaminių atliekas. Šiuo metu taip pat vyksta įmonėms, įstaigoms ir organizacijoms skirtas projektas Mes rūšiuojam, prie kurio dar galite prisijungti rūšiuoti atliekas, rinkti taškus ir keisti juos į įvairiausius prizus, keliones, ekskursijas. Informaciją apie projektą Mes rūšiuojam prizus dalyvių registraciją rasite mesrūšiuojam.lt. Daugiau informacijos apie atliekų tvarkymą, atliekų rūšiavimą, atliekų surinkimo vietas, netinkamo atliekų tvarkymo žalą aplinkai bei žmonių sveikatai g.lt, eei.lt. Valstybės parama senų daugiabučių šilumos punktams modernizuoti nebus taip lengva gauti, kaip galėjo pasirodyti iš pradžių. Lapkričio 22 dieną skelbėme, kad daugiabučių namų modernizavimo programą administruojanti būsto energijos taupimo agentūra BETA paskelbė kvietimą teikti paraiškas valstybės paramai senų daugiabučių vidaus šildymo ir karšto vandens sistemoms modernizuoti. Tą dieną informavome, kad paraiškas BETA priema nuo lapkričio 21 dienos iki tol, kol pakaks šiai iš klimato kaitos programos skiriamai paramai numatytų lėšų – 5 milijonų eurų, bet ne ilgiau kaip iki šių metų gruodžio 31 dienos. Po šios informacijos gyventojams kilo papildomų klausimų. Į ką reiktų kreiptis, norint atlikti taip vadinamą mažąją renovaciją? Kokius veiksmus reikia atlikti, kad gauti valstybės paramą ir panašiai? Kadangi daugumą Jonavoje esančių daugiabučių administruoja ir prižiūri bendrovė Jonavos paslaugos, šios įmonės daugiabučių namų administratorius Bronislavas Liutkus pateikė išsamesnį informaciją. Taip, kreiptis pirmiausia turėtų į savo namo administratorių. Jeigu, pavyzdžiui, yra įsteigta bendryja ar sudaryta jungtinė veiklos sutartis, taip pat gali kreiptis į paskirtą, nors ir ne jų namo administratorių, bei taip pat gali kreiptis į šilumos tiekėją. Tai jeigu mūsų rajono atžvilgių įmant, tai būtų Jonavos šilumos tinklai. Sakyčiau, dvi pagrindinės institucijos, kur galima kreiptis, kad užpildytų paraišką dėl mažosios renovacijos. Dabar, jeigu nori keisti šilumos punktą, be abejo, pirma sąlyga, kad šilumos punktas turi būti neautomatizuotas, arba jei yra automatizuotas, tai susidėvėjęs, tai apibūdinama apžiūros aktais. Bet yra sąlyga, jeigu nori gauti valstybės paramą 30%, tai turi minimum keisti ne tik šilumos punktą, bet įrengti ir balansinius ventilius ant stovų šildymo sistemoje ir karšto vandens sistemoje. Reiškia, jeigu šildymo sistemoje pas mus jau įprasta ir gyventojai žino, kurie renovuojasi, tai karšto vandens sistemoje dar tokia ne visai populiari priemonė, bet tai funkcijos tokios pačios kaip ir šildymo sistemoje, kad išlyginti šilumos srautus per visus stovus. Čia liečia ir karštą vandenį. Tai pagrindinės sąlygos, kada gali kreiptis į mažąją renovaciją. Ir viena turbūt iš svarbiausių sąlygų yra,
dar turėti surinkus pinigėlių šiai renovacijai. Jeigu turi surinkęs sumą pinigų, va, aš pasiskaičiavau, kaip, kiek kainuotų maksimaliom kainom minimumas priemonių, 45 būtų namui, tai būtų 32 tūkstančiai, reiškia tokia kaina, norint įgyvendinti šias minimalias priemonės ir po to gauti 30% kompensaciją. Bet čia vis tiek pigiau negu kad viso namo renovacija, vertinant sienų šiltinimą. Taip, bet ir sutaupimas šilumos žymiai mažesnis yra, negu kad renovuojant visą namą. Na ir po to gal reikia pasakyti, na gerai, namas 32 tūkstančių neturi tai renovacijai, ką reikia daryti. Reiškia, be abejo, reikia skolintis pinigų, kad įvykdyti tą renovaciją. Kol kas pasiūlymą yra pateikę tik viešų investicijų plėtros agentūra, kaip žinote, na, kaip bankas prie finansų ministerijos. Ir pas juos jau sąlygos yra žymiai griežtesnės, negu imant kreditą didžiajai renovacijai. Pirmoji sąlyga, tai namas turi turėti bent 20% renovacijai mažai skiriamų lėšų, tai tada bus svarstoma galimybė suteikti 80% kredito lėšų. Bet jeigu paraiškai pildant dokumentų nu, minimalus kiekis, tik tai daug informacijos reikia iš šilumos tiekėjo įvairios apie namą ir šilumos visus inžinierinius tinklus, tai jau šiam bankui reikia jau turėti ir energetinio naudingumo sertifikatą, ir investicinį planą. Kaip minėjau, sąskaita, kurioje 20% pinigėlių būtų. Ir palūkanos šio banko kol kas neaiškios. Yra įvardinta tai 6 mėnesių euroboras plus marža. Kokią dydžio maržą pasirinks bankas, parašyta, kad kiekvienu atveju individualiai sprendžiama. Tai man, pavyzdžiui, gyventojams pasakyti, kokios bus palūkanos, negaliu, kai aš pilnai renovacijai sakau 3%, kurie jau turi pasitvirtinę valstybės paramą ir tokie išliks, nu, naujiem projektam dar neaišku, bet ten irgi numatyti 3 plus 6 mėnesių euroboras ir reiškia 3 metus išlaiko 3% palūkanas dengia valstybė. Na, bent jau situacija kažkokia aiškesnė. Šioje vietoje aiškumo daug nėra. Ir, aišku, reikalavimai yra banko, jeigu imi kreditą, reiškia, kad nebūtų, tiesa, dar už sutarties pasirašymą bankas ima 200 eurų kredito sudarimo, o kad nebūtų jokių baudų uždėta, nes yra tokios numatytos, reiškia, palūkanos nepadidintos. Paėmęs kreditą, namas turi, reiškia, įgyvendinti tokį investicijų panaudojimą, kad 80 centų panaudoto mažai renovacijai sutaupytų 1 kWh šilumos. Reiškia, kai baigėsi projektas, šitoks turi būti pasiektas rezultatas. Na, ar jis lengvai gali būti pasiekiamas ar sunkiai, pasakyti kol kas sunku, neturim pradžiai dar skaičiavimų. Na, jeigu paskaičiuota, matyt, kažkas tai realaus yra, bet noriu pasakyti, kad šis bankas, jeigu teikia kreditą, reiškia, jo yra ir labai aukšti kredito suteikimo reikalavimai. Ar teiks kreditus kiti bankai? Na, kol kas informacijos neturiu, galbūt kiti bankai lengvesniam sąlygom teiks kreditus. Na, esmė prieš pradedant mažąją renovaciją, tai kad gyventojų sutikimas, jeigu turi savų pinigų, užtenka 50% plus vieno, neturi savų pinigų, kreipiesi į banką, jau 55% sutikimo gyventojų būtinai reikia. Ir po to sąlygos su pinigėliais lengviau pravažiuos ir gali suspėti iki gruodžio mėnesio. Aš skaičiavau, jeigu reikia kredito ir visi suforminimo dokumentai, tai energetinio naudingumo sertifikato paruošimas, paskelbimas konkurse, nes tik tai dabar per CPO leidžiama pirkti, reiškia išlaikymas visų terminų. Ir mes žiūrim, kad kol pagamina sertifikatą, kurį reikia pateikti finansininkui šiuo atveju VIP-ai, jau artėja nauji metai, ne tai, kad artėja, bet ir praeina.
kol gauni. Tai tokia situacija. Faktiškai šiam momentui mažoji renovacija tiems, kurie turi sutaupę pinigėlių, tie gali suspėti, gali bandyti ją įgyvendinti. Taip pat yra numatyta, kad kiekvienai priemoniai, koks turėtų būti sutaupimo procentas, reiškia, įgyvendinus visas priemonės, tos visos priemonės, tai aš ir nepavardinau, pavardinau būtinas priemonės, kaip šilumos mazgo ir balansinių ventilių įrengimą, dar galima pagal šią priemonę keisti tiek karšto vandens, tiek šildymo sistemos stovus ir magistralinius vamzdynus. Galima įrenginėti balansinius ventilius prie radiatorių, galima keisti radiatorius, šildymo prietaisus lietuviškai. Galima ir įsirengti daliklinę apskaitą, kad būtų apskaitoma šiluma atskirai kiekvienam būtui. Tai visos šios priemonės, kurias galima pagal šią programą įgyvendinti ir turi būti sutaupyta tada 25 procentai šilumos, kad vėl gautume mes tą kreditą įgyvendinę projektą. Tai sąlygos yra griežtokos ir 25 procentus sutaupyti šilumos su tik tai šiom priemonėm, kada mes nešiltinam sienų, langų, nekeičiam durų, stogo, na, yra tokios gan sudėtingos, sakyčiau. Ar yra pas mus Jonavoj tokių namų, kurie yra tik tais apšiltinę sienas be šilumos mazgo renovacijos? Yra pirmoji renovacija, kur vyko pagal VRM programą žemutiniai miesto daly, tai priemonės buvo taikomos, tada, nežinau, jau gal prisimenat ir jūs, būtent stogo sienų šiltinimas, durų pakeitimas ir langų balkonų stiklinimas, langų pakeitimas į šildymo sistemą tuo metu nebuvo nei kiek finansuojama, nes programa buvo remiama 85 procentais, reiškia, ir buvo leista vietos valdžiai spręsti, kokias priemonės taikys savo mieste. Tai būtent buvo pasirinktos priemonės, kurios labiausiai sutaupo šilumą, nes aprengimas kailiniais bet ko sutaupo daugiau, negu kad jam duosi kažkokio papildomo kūro. Tai peršasi tokia išvada, kad ta mažoji renovacija tiktų tai tik tais tiems namams, kurie aprengti kailiniais, o tie, kurie kiauriom sienom gyvena. Jūs visiškai teisi, pastebėjimas teisingas. Tie namai, kurie jau turi kailinius, gali pasinaudoti ir ko gero efektyviai spręsti šildymo sistemos pakeitimą, modernizavimą į naujesnę ir pasiekti tą efektą. Matomai, vat, ta mažoji renovacija gal Jonavai ir mažiau bus taikoma, nes jau kaip įsivaizduoju, tai mes jau daug tikrai nemažai tų namų esam renovavę ir su visom šildymo sistemom, ar tiesa? Taip, priemonės, aišku, renkasi patys gyventojai, nežiūrint, ką ir rekomenduoji, bet kaip šiuo etapu priemonė būtina, tai lauko fasado šiltinimas, stogo šiltinimas, langai, durys, kaip ir buvo ankstesniai priemoniai, tai jį yra privaloma. Tai suprantama, jeigu šito nepadarai, tai reiškia, tu šilumą vis vien leidi į lauką netikslingai ir gal ir kažkiek sutaupai, bet vis viena daug šilumos išleidi be reikalo. Arba paprasčiausiai atsinaujini šilumos mazgą, kad būtų patogiau naudotis ir viską, bet brangus malonumas. Taip, tie procentukai paskaičiuoti, aišku, matyt, laboratorijos tam tikros skaičiavo, ėmė kažkokius vidurkius, bet iš tikrųjų įgyvendinti nėra taip paprasta, sutaupyti vien tik tai renovuojant šilumos sistemą ir nieko daugiau neįrengiant, kad nešviltų vėjukas per butus. Kiek atsimenu, lygtai sakė dar, kad bus ir konsultacijos būtent daugiabučio administratoriams dėl šios naujos mažosios renovacijos. Taip, jau vakar esu gavęs elektroninių paštų kvietimą dalyvauti konsultacijose gruodžio 3 dieną, taip, vyks viešojų investicijų plėtros agentūros patalpose kartu su būsto energijos taupimo agentūra. Na, dar galbūt kažką tai smulkiau papasakos apie galimybę užpildyti greičiau paraiškas,
kokie bus pagrindiniai reikalavimai, nes dabar tai grinai vadovaujos teisės aktais, kokius esame gavę, kas juose parašyta ir būtent kaip ta paraiška pildoma. Na, gal domina dar gyventojus vienas toks klausimas. Reiškia, dabar sudalyvauja mažojo renovacijoje, praeina metai ar du. Tiesa, mažoji renovacija turi pasibaigti per 12 mėnesių. Reiškia, pradėjai darbus ir turi sąlygą privalomą per 12 mėnesių pabaigti. Tai jeigu po metų kitų gyventojai būtų savininkai sugalvotų, kad na, vis dėlto šilumos per daug nesusitaupo, reikia šiltinti namą, galės dalyvauti ir šioj programoj, bet jiems vis vien išlieka ta pati būtinoji sąlyga, kad turi sutaupyti 40%, norint gauti tą 30% dabar siūlomą paramą. Tai įgyvendinus mažą renovaciją, vėl, jeigu eini kitų etapų, vėl šiek tiek rizikuoji, ar tikrai pavyks dar 40% sutaupyti šiluminės energijos. Išklausius papildomą išaiškinimą peršasi išvada, kad pagal šią programą gauti valstybės paramą nebus taip lengva. Bet jei pasiryžote atlikti minimą mažąją šilumos punkto modernizaciją, paraišką turėtume parengti pagal klimato kaitos programos kompensacinių išmokų daugiabučių namų vidaus šildymo ir karšto vandens sistemų modernizavimui tvarkos aprašo nustatytą formą. Kompensacinės išmokos dydis sudarys ne daugiau kaip 30% visų tinkamų finansuoti projekto išlaidų. Lietuva kartu su dar 56 valstybėmis pradėjo socialinės žiniasklaidos kampaniją Vaistų saugumo savaitė, kuris skirta priminti, kodėl svarbu pranešti apie įtariamas nepageidaujamas reakcijas į vaistą. Kodėl svarbu pranešti apie nepageidaujamas reakcijas į vaistą? Atkreipkite dėmesį į tai, kaip jaučiatės, jei vienu metu vartojate kelis vaistus ir įtarėte nepageidaujamą reakciją į vaistą. Būtinai praneškite apie tai. Tokia kampanija rengiama jau ketvirtus metus iš eilės. Šį kartą didžiausias dėmesys skiriamas polifarmacijai arba, kitaip tariant, pacientams, kuriems tuo pačiu metu tenka vartoti kelis vaistus. Nors polifarmacija yra būdinga vyresnio amžiaus žmonėms, visgi tuo pačiu metu kelis vaistus gali vartoti bet kuris pacientas. Tyrimai rodo, kad net trečdalis vyresnių nei 75 metai žmonių kasdien vartoja mažiausiai 6 vaistus. Tuo pačiu metu vartojant kelis vaistus, rizika patirti nepageidaujamų reakcijų yra didesnė. Tad nepaprastai svarbu perskaityti vaisto pakuotės lapelį, ypač tą vietą, kurioje rašoma apie žinomą vaistų sąveiką su kitais vaistais. Taip pat būtina atidžiai laikytis visų pakuotės lapelį esančių nurodymų ir užtikrinti, kad būtų vartojama tinkama vaistų dozė. Visada būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku, atvirai papasakoti apie kitas gretutines ligas ar tuo metu vartojamus bei neseniai vartotus kitus vaistus. Be to žinotina yra ir tai, jog kartais nepageidaujamos reakcijos pasireiškia ne iš karto, o po kurio laiko. Apie pasireiškusias nepageidaujamas reakcijas į vaistą, įskaitant ir vaisto neveiksmingumą, būtina pranešti valstybinį vaistų kontrolės tarnybai keliais būdais. Tiesiogiai internetu, gydytojams, taip pat elektroniniu paštu nepageidaujama@vvkt.lt. Paprastu paštu bei nemokamų telefonu 8800 735 68. Numatoma sparčiau didinti akcizus kaitinamojo tabako produktams. Seimas pritarė siūlymui nuo kitų metų kovo 1 dienos padidinti akcizų tarifą kaitinamojo tabako produktams. Pagal svarstomas pataisas kaitinamojo tabako produktams akcizų tarifą siūloma didinti 65% už kilogramą produkto. Padidinus akcizų tarifą kaitinamojo tabako produktams dėl mokestinių veiksmų 20 vienetų kaitinamojo tabako produktų galėtų pabrangti apie 33 euro centus. Dėl spartesnio akcizų padidinimo kaitinamojo tabako produktams valstybės biudžetas 20 metais papildomai galėtų gauti apie 6 milijonus eurų pajamų. Tam, kad naujas nuostatos būtų priimtos, Seimas turės balsuoti dar kartą. Praėjusią savaitę Seimas pasvarstymo taip pat pritarė siūlymui nuosaikiai padidinti akcizus, tarifus, etilo alkoholiui, benzinui, gazoliams ir žemės ūkio veikloje naudojamiems gazoliams. Dėl visų šių pataisų Seimas galutinai planuoja apsispręsti gruodžio mėnesį. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokių orų tikėtis ketvirtadienį?
Ketvirtadienį net ir naktį temperatūra išliks teigiama, o dieną termometrai rodys 3-8 laipsnius. Nepaisant šilumos, reikės nepamiršti skėčių. Daugelėje rajonų numatomi krituliai, daugiausia lietus. Be to, ims stiprėti pietryčių pietų vėjas. Šiandien su jumis atsisveikinu linkėdama gero vakaro. Kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Visa geriausia.